Anot Munari, kūrybiniai grafikos kūriniai turi specifinį funkcionalumą. Šia linkme prašome studentų sukurti grafinį duomenų atvaizdavimą, kuris būtų ir geras estetiškai, ir funkcionalus. Veiksmai, kurių reikia imtis, yra šie. Pirma, pradinė idėja. Mokytojas pasiūlo temą – istorijos arba geografijos arba gamtos mokslų, meno, eksterjero. Prieš tai jis pateikia tam tikrą informaciją, pavyzdžiui, duomenų lenteles, esė ar laikraščių straipsnius, teorinius straipsnius iš knygų, iš interneto. Antra, smegenų šturmas. Mokytojas su mokiniais pradeda diskusijas naudodamas brainstorming metodą, identifikuodamas kai kurias su tema susijusias problemas ar tyrimo klausimus. Tada jis prašo mokinių ieškoti papildomų duomenų ir informacijos. Trečia, darbo grupė. Mokiniai susiskirsto į darbo grupės, kurių kiekviena pasirenka problemą arba tyrimą į klausimą, į kurį reikia atsakyti. Ketvirta, tyrimų veikla. Kiekvienoje grupėje mokiniai pradeda nuo mokytojo pateiktos medžiagos ir ieško kitos informacijos, kad galėtų nuodugniai ištirti pasirinktą problemą. Penkta, vaizdavimas. Kiekviena grupė pateikia turimą informaciją pirmoje vaizdinėje konfigūracijoje, nustatydama ryšius ir ryšius tarp domenų. Tikimasi, kad jie parinks nuosekliausius ir aktualiausius nagrinėjimų klausimų vaizdus. Pavyzdžiui, histogramas, mozaikinės diagramas, laiko juostas, žemėlapius, medžio arba skritulinės diagramas. Šešta, galutinis vaizdinis variantas. Kiekviena grupė naudoja ir analoginius įrankius, pavyzdžiui, plakatus ir skaitmeninę programinę įrangą, pavyzdžiui, PowerPoint, kad nuspręstų dėl galutinės diagramos išvaizdos. Septinta, pasidalijimas darbais. Kiekviena grupė mokytojų ir kitoms grupėms pristato savo infografiką, iliustruojančią teorinius pamąstymus.